Na, šiek tiek atrodėm pavargę nuo rungtynių pradžios, kažkokį be energijos, be užsidėgimo. Paskui bandėm dar sugrįžti į rungtynės, bet jau buvo šiek tiek vėliau. Jau pabaigoje išleidau, gal netradicinį, sakysim, penketą, bet nu, pasirodė, kad tuo metu kažkaip labiausiai norinti žaisti, labiausiai užsidegę, vat, kažkiek dar bandėm sugrįžti į rungtynės, bet nu, mūsų gynyba labai, labai prastai ir, ne, kaip sakoma, nebijokim pasakyti, kad šiandien žaidim be vieno naudingiausių Lietuvos krepšinio lygos krepšininkų, mūsų centro, Giovanno Durhemo. Ir jo pamaina šiandien sužaidė silpnai, sakysim, ir leido varžovų centrui sužaisti monstriškas rungtynes. Iš pokrepšio viską suvertė, polime kamuolius visus nusėmė ir sakysim, yra tikrai labai sunku žaisti prieš varžovus, kuomet jie realiai turėjo 15 atakų daugiau. Vien iš to, kad atsikovojo polime 14 kamuolių ir dar mes 19 padarėm klaidų. Tai yra tas pats, kas pradėti rungtynės ir varžovai pirmus 15 metimų mestų ir tada jau žaidžiam. Kaip lygus su lygiais, tai vat sakysim, toks komentaras. To paties nusiteikimo nepritruko iš auklėtinių, ypač na, pirmoje pusėje, galbūt vėliau, kuomet Šiauliai tarsi atsiplaidavo, tas skirtumas sumažėjo, bet bendrai taip rungtynių kontekste. Mes šią savaitę iš tikrųjų gan sunkiai pasportavom ir va dabar tarėmės su treneriais, ar čia nebūsim šiek tiek perspaudę. Ir galbūt tai yra ir fizinis nuovargis, galbūt ir emocinis nuovargis, nežinau, bandysim išsiaiškinti, pasikalbėsim su žaidėjais, bet tai nėra pasaulio pabaiga, su taip pačia komanda žaidžiam ketvirtadienį, išvyko vėl su Šiauliais, tai nubraukiam ašaras ir dirbam toliau. Kiek realu, kad Durhemas jau galės padėti komandai būtent Citadelė KMT? Kad jis jau bus Lietuvoje, tai faktas, bet kiek jis bus pasiruošęs, aš šiuo metu negaliu atsakyti, reikės pasižiūrėti kokią jau sportinę formą, ką jis veikia, vis tiek jis buvo laidotuvėse kelionėje iš Amerikos ir atgal. Tai, na, bet tikėkimės, kad jeigu jis bus pasiruošęs, mums jis bus labai reikalingas. Šiandien vienintelis Justinas Jogminas nebuvo pakeltas nuo suolo, kokios to priežastys? Tiesiog tokios rotacijos gavosi, mes šiek tiek bandėm paįvairinti rotacijas ir pastatėm Jovaną Klijaičių trečių numerių, paslinkom Gedrių ant suolo, Gedrių Stankevičių ir tiesiog taip gavosi, kad Justinas šiose rungtynėse iškrito iš rotacijos. O jeigu į mačo, matant, kad na, ne viskas klostosi, nesinorėjo pakeisti tą sprendimą? Na, tiesą pasakius, kad Gedrius Stankevičius išėjo nuo suolo ir šiandien sužaidė galbūt geriausia šio sezono rungtynės, įmetė 4 tritaškius, gynyboje tvarkėsi neblogai kai kuriais momentais, tai sakysim, jis padarė savo darbą ir nemačiau reikalo daryti kažkokių keitimų. Dėkui. Ačiū labai. Trenerio svajonė tokius ugdyti nu, ryškių žaidėjus, lyderis. Bet tuo pačiu trenerio nelaimė yra stabdyti egoizmą. Ne komandinį, bet tokį per daug perlinktą egoizmą. Tai galiu paaiškinti, kada žaidė kaip komanda ir leidom ir skatinau ten, kas gerai žaidė ir Martynas, ir Elmoras, Staniulis. Visi žaidė, buvo rungtynio eigoj, iki trečio kėlinio. Tai buvo tokių momentų, kur gali tik tai pasvajoti, kad viskas gerai ir gerai pasigina, kaip sutarta, viskas polime, kamuolys vaikšto, pataiko, viskas gražu. Bet kaip paskui prasidėjo taškų medžioklė, tai toks gavosi smukimas. Tas trenerio nelaimė yra, kaip pasakyti. Reikia dirbti ir dėl to dar pasirodo. Būtent atrodo, nuo pat pirmosios rungtynių pusės grėbėt jauti už ragų, naudojate varžovų spragomis, būtent po tais krepšiais. Na, taip, na, mes dabar kaip žaidžiam ir nežinau, kokie čia buvo varžovai, bet kokie buvo ir Pasvalys paskutinės rungtynės, Neptūnas prieš tai, tai turi jie tų aukštą ūgį, bet kažkaip mūsų vyrukai gerai viską padaro. Įvairia pusiškai gali ir iš toliau pataikyti, gali prasiveržti, gali ir po krepšių. Tai mes supratom, kad jų
yra nemažitė ūgių palyginus, bet jie vis tik jauni vaikinai, tai reikia šitoje vietoje ieškoti silpnesnės vietas. Turbūt džiugina mažas klaidų skaičius, tik 9 kart suklydo komanda. Nu, jo, čia statistiškai taip, bet man klaidos yra tada, kada vyksta neparuoštas metimas, kada laisvas žmogus nepadoda perdavimą, tai man klaidos tokios yra. Varno karjeros rungtynės 27 taškai, atrodo toks sezonas, kuriame gerokai užtikrinčiau Martynas jaučiasi. Aš pažadėjau jam, kad tu kilsi į aukštesnę lygio komandą ir dabar jisai matyti žmogus suprato, kad Žalgirį yra laisvų vietų ir jisai stengiasi dabar jau parodyti tą tokį lygį, kur galėtų žaisti net šitoj komandai. Praėjusiame sezone buvote panašioje situacijoje, kaip šiemet Prienai. Tos pirmasios pergalės reikėjo labai ilgai palaukti, na, ko galima palinkėti, galbūt patarti Leonavičiui šioje situacijoje. Kantrybės ir surasti žaidėjus, kuriuos galima remtis, nes su visais gali žaisti tada, kada einasi gerai, o kada yra sunku, bet komanda atlošinėja varžovai, dar kažkas reikia nebederinių žaisti, reikia surasti žmonės, kuris nebijos imtis iniciatyvas. Tai ir jam taip palinkėčiau, kad žaidžia kartais neblogai, bet tokiu atsakingu momentu, kad būtų žmogus, kuris galėtų užsidėti atsakomybę ant savo pečių. Dėkui. Sėkmės.